Dar kartą labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Pristatome paskutinę šių metų transliaciją. Netrukus žengsime į 2022 ir BetSafe LKL tiesioginėme televizijos eteryje jums pristato paskutinėsias metų rungtynes. Prienų Labas GAS, Jonavos IBet ir... Bus pelnyta taškų pirmajame kelnyje. Puikus perdavimas Šeškų ir išradingas metimas. Turkiamas paliko tiesioginį savo pelnę. Ir Venskus, trys taškai. Na, čia Giedrius Stankevičius, na, prieš tai jis nemetė tradiciją. Ir išlaviruoja Kozys. Buvęs Lietuvos rinktinės vyriausias treneris, dabar asistentas Kęstutis Kemzūra, kuris irgi kurį laiką buvo sietas su Prienu. Labai atimai draugavo. Taip, Sergiūnas iš vidutinio nuotolio 2.16.11. Lėtas kol kas krepšinis. Ir 3 taškai. Laklaino Andersono visi. Tikriausiai liks ant atsirginių žydėjų suolone, bet kažkas išsibauduos. Ir Leičiaus 3 taškai. Sustoji, Labas GAS klaida. Likus dar pusiai antrojo kelnio. Edvina Šeškus pila 3 taškai. Pozys. Į pagalbą atėjo Erikas Venskus ir Rapolai Vamauskui. Čia Kalilas Tomas. 2 taškai. Tarčiau turi rezervų švelniai tariant. Ir Džiovanas Durgimas jau gerina tą dvitaškų. Oponentai dvigubai daugiau. Aukšta trajektorija metimas, Kalilas Tomas. Leisti mesti tokius metimus. Dabar perima Kamuolį Vitalijus Kozys. Ir dėjimas iš viršaus. Nepataiko amerikietis dabar iš tokios padėties. Ir Rapolas Ivanauskas. Ir Evaldas Šaulys sužaidžia gudrį. Jėga. Dažnai gynyboje šiandien ir tokios vaikiškos klaidos neatitvėrimai po baudų metimų vienas geriausiojo sezono įsivėjo Kozys dar kartą iš toli. Vitalijus Kozys naujųjų metų rungtynės. Labas GAS, Durgiamas sugauna kamulį ir iš viršaus krauna kamulį, jau traukiasi iš kelio Kalilas Tomas. Tik 6 sekundės įsitot ataką Edvina Šeškus. Kokį kartai matėjome Kalilui Tomasui. Dar yra kurioziška situacija. Šaulys! Man atrodo, kad Evaldas Šaulys gali ir dedamas. Vienas laimėjimas lieka Labas GAS sąskaitoje šį sezoną. Šaulys! Ne šį sezoną, galbūt net ir ne kitą, tai ateities reikalai. O čia du draugai, Virginijus Šeškus ir Vidas Ginevičius, sveikina vienas kitą. Na, aišku, linksmesnis šiuo atveju Virginijus.